Nu ko, prasidėjo kaip ir viena iš mano iškilmingųjų dienų, bet nesuprantu, kas iš tikrųjų vyksta šiais laikais. Žmonės visiškai nusivažiavo, pradėjo nusikalstamumas didėti. Reikia keisti situaciją šioje valstybėje, nebegaliu su to susitaikyti. Reikia padaryti revoliuciją. Po vieną, po vieną. O štai turime žmonės, man atrodo, mūsų kalinius. O kaip gaila, kad jie labai ilgam čia bus. Oi, val. Taip. Taip, klausau. Palaukit čia. Nu, kalbėk. Kalbėk, aš dabar... Gerai, dėmi, kas čia tokie? Iš pagrindinės salos atvedė mums tris nuskaltelius. Buvo nuteisti. A, nuteisti, ta prasme, tai jie visi jau nuteisti visam laikui, taip? Tai mes turėsime dabar juos iškvosti, teisingai? Mums buvo duotas iš valdžios įsakymus, taip? Ar trečiasis vierchas mums davė įsakymą, mano fiurerį? Teisingai, taip? Tai gerai, tada iš jų perimk daiktus visus, asmeninius dokumentus ir po to po vieną pas mane į kabinetą pakviest. Gerai, pirmas sėdat. Nu. Neturiu ką duoti, aš nieko neturiu, norim. Nu, atvėsi man nors vieną šiandien dieną, ką? Tuoj. Kvizai. Ten užkandos. Po vieną, tik vieną žmogus, atgal lendat. Okei, ai. Gerai, dabar tu čia sėdi. Staigiai, atsisės čia nais, sėdi. Nepriversi, Maulį. Pašnekėsim po to. Ne toj pusėj, Maulį, sėdi. Į aną pusę sėdi. Sėdi į aną pusę. Į aną pusę sėdi. Sėdi į aną pusę. Oi, sorry. Gerai. Dabar taip. Dabar staigiai sakai savo vardą. Vardą, pavardę, gimimų metus. Kas esi, iš kur kilęs, už ką sėdai. Prisistatai. Man kurvočiam. Sėgis mano vardas. Pavardė Pituka. Draugai mėgsta vadimą Tarzanu. Nusblėjimo lakstau kai Tarzanas. Gimiau 91, 06-14 dieną. Kruočia sėdau, nes, nu, žmogų vienu žodžiu primušiau ten slavotkiai. Biš prasileido Mauglis. Nu, ir kruočia dar sudaužiau mašiną, namentų bėgau. Nu, dabar tu žinai, kas tau grėsia? Ar tu žinai, kas tau grėsia? Ar žinai, kas bus? Pažiūrėk man tiesi veidą. Nu, Ar tu matai? Štai kas bus, jeigu dar kartą tu gal... Ar tu žinai, kas tavęs laukia čia kalėjime? Ar tu žinai? Nusimk tą kepurę, kai su manim šneki. Ką žinau, ką aš padariau, aš ką tik jiem trenkiau biškį per stipriai, ponia Kvizai. Duokit jiem vandens šaltą, užpilkit ledinio vandens, kad atsibustų tas žasinas kalinys. Pilk jį ant vandenio tiesiant jo. Pilk vandenį, tiesi ant veido, kas išmėga galvoja. Sika, kad čia galvoja, kad čia rojus jam pamėgot atėjo. Pilk dar, matas, nemėga toliau. Kelkis tik tai. Kelkis, pasakiau. Kelkis, kiek tu čia gali mėgoti? Na, tai kad, kiek dar laiko mėgosi čia, ką? Dar nori iš banano gauti? Girdi, hebra, aš niek nežinau. Kas buvo, bliamba, kaip pisi per gal. Gerai, tada aš tu pastumu. Aš tu pastumu dokumentus, tu turėsi juos pasirašyti dėl sutikimo sąlygų ir nuo šios akimirkos tau bus išduoti kalėjimo kalinio drabužiai ir tu čia nais atliksi savo bausmę, supratai?
Ar turi priekaištų? Taip, tamstos. Kokie priekaištai tavo? Gerai, neturiu. Gerai tada, kvizas, jau gali šitą... Nu, sakyk. Ar dar nori gauti putų ką? Sakau. Nori dar vandens? Bijau kažką pasakyt, bet dar gausiu. Nenori. Nenori. Patiko? Patiko? Gerai, klūpiesi dabar. Dabar klūpiesi. Gerai, eini link išėjimo. Tupėdamas eini. Eini tupėdamas. Ir išmest tą kepurę pašins. Išmest tą kepurę ant žemės. Meti ant žemės kepurę. Džiaukis, kad man laiko. Ta siena nelaikytų tie lavonas. Kvizai, tu žinai, ką tokį atveju daryti, jeigu jis yra ganėja, taip? Tvarkykį. Baig. Gerai. Gerai, šitas dabar čia tegul pastovi, dabar kažkuris sekantis. Gerai, tegul ateina, kažkuris sekantis. Ir šitas va, šitas barzdočius. Mergytė. Gerai, dabar tu sėdi šitoj pusėj. Sėdi čia. Sėdi. Gerai, prisistatyk, kuo tu vardu, visą informaciją apie tave nori žinoti, kas tu esi, iš kur esi, kas tavo vardai, kokie sebrai, su kuriais tai atlikai tuos visus žygdarbius savo, dėl ko čia atsisėdai. Viską nori žinoti apie tave. Net kada nusimyžai vakar. Nieko. Duosi, aš tu nepamenu. Nepamenu. Tai ką pamini? Nepamenu, nieko. Kvizai, duok jam šaltą jūrą. Matosi, kad jis nori šaltos jūros. Nereikia man jūros. Bus tau jūra, jeigu jau šitaip jau... Bet išgazdys mane čia su vandeniu. Oi. Pasiruošę. Patiko? Oma. Ar patiko, dar nori? Gerai, pasakysiu aš, kas aš esu. Aš tau pasakysiu, kas aš esu, žinok. Nu? Bet tu nenori, žinot, ir nenori prasidėti su manim, žinok. Nu, gerai. Už ką aš čia sėdžiu? Tu žinai, už ką čia sėdžiu? Tai sakėk, įdėmė, aš klausau. Sprogmenų gamyba. Galvoji, mane čia įkalinsi? Galvoji, mane įkalinsi čia šitam kalėjime? Kažkokioj saloje, manai mane sulaikys, vandu, aš tave nudėsiu ir iš tavo kaulų susimalsiu savo gunpowderio ir pasigaminsiu sprogmenų ir pabėgsiu. Ai, šitaip, ne, labai raganėjai matosi. Tau gal bananų baliaus padarom, ką? Nori bananų baliaus? Aš žinai, kas yra. Aš žinau, tu duok ir man bananų, tu ką čia? Gerai, atik čia, aš tu kai ką parodysiu. Atik čia per tos dėžės, patikrink tą dėžę. Ir ką tu manai? Ar tu žinai, kas tevis gali laukti, jeigu taip praganėsi, ką? Ar tu supratai, kas tevis gali laukti? Nelabai man toks gyvenimas, netokia. Ką, nelabai. Kvizai, paguldykite jį ant žemės, paguldykite šitą ant žemės, matas, jis vis dar labai drasus. Ką, iš jį labai jau raganėja, ką? Padėk tu, banat, beždžionė gal. Pulkis ant žemės. Patiko, rėkau jį, labai skauda, taip? Kaip ar greuna tave? Labai jau, gailiesi? Ar gailiesi? Gailiuosi? Jis gailiasi, gerai, gali pakelti jį. Pakelk jį nuo žemės. Šlubas nueis iki kameros. Bet svarbiausia, kad nueis. Ir duok jam, pagydyk jį tą žasiną. Matosi, kad činais sprogdintojas labai gazdina čia visus. Žinai, kas su tokiais šitam kalėjime nutinka? Ar tu supranti? Matyt, kad dar nesupranti, bet suprasi ateity, tikrai suprasi. Suprantu, kai skauda koja, žinok. Rai, atik čia. Čia jūs nenormalus. Rai, dabar atik čia. Čia yra parašas, man reikia, kad pasirašytum. Dėl viską, kad sutinki su visom sąlygom. Gerai, su kalėjimo sąlygom. Dėl visų teisių, pareigų ir panašiai, kad tu galėsi dirbti, kad galėsi, žodžiu, į laisvalaikį turėti laiką. Tai va, gerai, pasirašiai? Tos bananus, ką išdavau, tuoj, palaukit čia, iškipan viršis kaip rašyti.
O, gerai, suraitė parašą. Gerai, viskas, šitą vedom. Šlubas išeina, o. Matot, kas būna tokiems šlubiems, ar matėt? Steks, Marius, aš ir šitą. O kur? Nebijau. Kas ten? Be baimės. Ką tu ten virš? Sekantis žmogus. Kuris šitas sekantis? No. Matosi, o. Tikrai šitas, gerai. Va, šitas. Su raudona lėmenė, ateik čia. Ateik čia. Nebijok, ei, tik tai, ko tu čia bėjai? Užsidedi maikę. Gerai dabar. Gerai. Dabar taip. Tikiuosi, su tavim bus visiškai kita situacija. Kad su tavim susikalbėsim, nei su tais dviem, kurie labai jau drąsus čia yra, matai. Labai jau drąsus. Galvoja, čia nesusitvarkysim. Gerai, dabar sėsk anoj pusėj. Sėsk. Ateik. Gerai, jeigu būsi mandagus, būsi komunikabilus, tai su tavim susitvarkysim. Gerai tada, persistatai, vardas, pavardė, iš kur kilęs, ką padarėjai, už ką sėdai. Nežinau, vardo, pavardės irgi nežinau, žinau, kad mano pravardė kanapenės. Aš sėdau už samanės, kanapių, auginimą ir vieną žmogų netyčia sušauktų nužudžiau. Ai, tai tu esi vienas iš tų švarcnegerių, kurie gali nužudyti visus. A ne? Bet ten netyčia. Netyčia, žinai šitam kalėjime tave kažkas su šaukštuku padarys irgi netyčia. Pro užpakalį. Netyčia, žinai kaip būna, a? Sakai savo tikrąją vardą, tikrąją pavardę. Kitai bus tau šnėl. Bus ja, das is good. Gerai, darom tau, dar padarysim kitaip, gerai. Stok iš čia, atsistok, dabar kelkis. Kelkis tik tai, paukštėlį tu. Atsistoji tik tai. Ateini čia, gavai putų, ateini čia, kur tu eini, dar nori gauti. Ateini čia, kad matyčiau už tave. Gerai, nusirengi visus drabužius, dabar pat, nuogai. Nusirengi drabužius. Ponia Kvizai, užsidėkite pirštinės guminės, patikrinsim jam užpakalį, ar jis neturi narkotinių medžiagų paslėpęs. Gerai, tada ateik čia į kampą. Ateik į kampą čia. Gerai, dabar. Gerai, stovėk čia ir į kampą žiūrėk. Ponia Kvizai, dabar patikrinkite jo užpakalį, ar neturi. Ar ten pas jį viskas gerai? Kišk ranką giliau, Kvizai. Gerai, skauda. Gerai, panašu, kad nieko nėra, Kvizai. Fiureri. Gerai, tada. Gerai, tada šitas švarus, bet tavo drabužių tau netiduosim. Tai dabar, ar norit atgauti drabužius, ką? Ar norit atgauti drabužius? Pasakyk savo vardą, pavardę, tik... Pasakyk tikrai vardą, pavardę. Samanė kanapė? Gerai, nu, patikrinsim duomenų bazę, jeigu netitinka vardas, pavardė, tai tau bus dar blogiau. Ateisim į dieną po 5 kartus patikrinti tavo užpakalę, supratai? Ar supratai? Paliksi galvą, jeigu supratai. Gerai, dabar ateini čia. Ateini čia pasirašyti dokumentų. Negali. Negali. Gerai, pasirašyk dokumentus. Vse, pasirašėj. Taigi yra tušnukas čia, pasiimk tušnuką. Va, tušnukas, va, čia. Gerai, suraitė. Gerai, dabar eini pas juos. Nugaliau tu. Pažiūrėkit, kokį nuogalį turim. O, užpakalį patikrinam. O dabar...
Koks mažas tas yra. Ką jie tau padarė? Nu, jisai jaučiasi dabar susigėdęs, ane? Vardą pavardės nepasakai. Matai, kas tokiem nutinka. Žinai, kas tau kalėjime dabar grės. Žinai, kas dabar tau kalėjime gali grėsti. Kitą kartą žinosi tu man. Galvoji, čia šiaip su pašustravuosi. Gerai, eini ten. Eina tenai sabu. Ką jūs čia darot, ką? Eina tabu ten. Gerai. Gerai, dabar šitam nugali, atiduok kelnes bent jau, arba aš atiduosiu. Gerai, kur čia tas tavo kelnes? Gerai, užsidėk tas kelnes. Užsidėk kelnes. Gerai, užsidėk kelnes, negaliu tave nuogą žiūrėti, fu koks šlykštus tu. Fu, negaliu, fu koks. Net baisu man tave pasižiūrėti. Kaip čia taip nuogas. Fu, dar pimpis toks mažas. Dieve, susitraukęs visas. Nu ką padaryt, nu nieko nepadarysi, jau koks yra, toks yra. Kokį dievas davė, tokį davė. Gerai, tada žodžio kvizai, mes juos vesime kiekvieną drabužius išduoti. Ir tada žodžio jie turės persirengti visi. Todėl vedamės juos jau į kalėjimą ir ten padarysime jiems visą peržiūrą, okei? Okay? Gerai tada.